Organizavome konferenciją Ekologiškas verslas ir perspektyvos Lietuvoje. Sužinojome, kad ekologišką verslą yra pakankamai sudėtinga išvystyti Lietuvoje, kadangi žmonės dažnai perka bet ką ir kad tik tai pigiau, nes, kaip žinome, ekologiškas prekės yra šiek tiek brangesnės. Taip pat sužinojome, kad pastaruoju metu rinkoje yra neabejotinai daug žaliojo smegenų plovimo. Net ne ekologiškos prekės yra labai reklamuojamos ir sakoma, kad tai yra ekologiška, nors iš tikrųjų tai yra mažai dalis tiesos. Neretai silpniausi standartai yra geriausiai išpopuliarinti. Dėl tokių dalykų Lietuvoje ekoverslo nėra daug. Sveikas vaikas projekto atstovai papasakojo, kaip sužinoti, kokie maisto produktai yra naudingi, kurie yra kenksmingi, o kurie netgi uždrausti kai kuriuose šalyse. Karolis Makrickas papasakojo, kad Lietuvos gyventojai pagal apklausą nurodė, kad jie yra už vėjo energetiką, tačiau mūsų politikai to vengia ir kažkodėl nemato tame perspektyvos. Jaunimas yra aktyviausiai priima šias idėjas ir būtent vertina ir supranta, ko reikėtų mūsų ateičiai ir būtent šitie žmonės kažkada eis į valdžią ir būtent galbūt jau jų bus sprendimai daug geresni ir tikslesni negu dabartinės valdžios.